Labas, aš esu Vadimas Zizas ir dabar pasidalinsiu su jumis top 10 knygų, kurias būtina perskaityti mano akimis absoliučiai kiekvienam. Iš karto sakau, kad šitos knygos nebuvo reitinguojamos. Tai reiškia, jeigu knyga yra pirmoji vietoje, jai nėra geresnė negu knyga, kuri bus paminėta 5 arba 10 vietoje. Tiesiog 10 knygų, kurias kiekvienas iš jūsų turit perskaityti, jeigu jūs iš gyvenimo norite daugiau. Pirma knyga – tai George Orwello 1984. Legendinė knyga, aš labai tikiuosi, kad jūs jos neskaitėt. Kodėl? Todėl, kad jeigu jūs dar nepatyrėt to, ką patyrė kiekvienas perskaitęs šią knygą, tai iš tikrųjų jūsų laukia neįtikėtina kelionė. Ši knyga yra anti-utopija. Utopija tai yra tokia ateitis, sakykim, su teigiamu kažkokiu tai rezultatu. Anti-utopija arba dar kitaip vadinama distopija yra ateitis su labai neigiamu rezultatu. Šitoje knygoje yra pasakojama apie totalią kontrolę. Ir ta atmosfera, į kurią pasiners kiekvienas skaitytojas arba klausytojas, tiesiog nuneš jums stogą. Taip kad, bičiuliai, George Orwell 1984 superinė knyga, kiekvienam iš jūsų rekomenduoju. Antroji knyga, kurią reikėtų perskaityti kiekvienam iš jūsų, liečia finansus. Ir labai savotiškai parašyta knyga. Ši knyga vadinasi The Richest Man in Babylon, turtingiausias Babilono žmogus. Ši knyga irgi yra išversta į lietuvių kalbą, audio versijos nėra, bet fizinė, popierinė versija dar kažkur surasti. Ši knyga pasakoja apie finansų pamatus. Ką reikia daryti su pinigais ir kaip iš pinigų daryti kitus pinigus, bet labai įdomios istorijos forma tai yra viskas padaryta. Todėl rekomenduoju šią knygą perskaityti absoliučiai kiekvienam. Nesvarbu, ar jūs norite uždirbti daugiau pinigų ar mažiau pinigų, tai yra tiesiog ta bazė, kurią reikėtų žinoti absoliučiai kiekvienam apie finansus. Trečioji knyga, vieno mano mėgiamiausio turbūt žmogaus pasaulyje, nes jisai smarkiai prisidėjo prie mano gyvenimo gerinimo, tai Steve Jobs ir jo Walter Isaacsono parašyta biografija. Perskaitę šią knygą, jūs suprasit, kad darbas ir rezultatai yra dar ne viskas gyvenime, bent jau pasak Steve'o Jobso. Šiuo metu Apple kompanija yra verta daugiau negu 1 trilijono 370 milijardų JAV dolerių. Tokia yra būtent kapitalizacija šitos kompanijos 2020 metais. Bet šitoj knygoje Steve Jobs pasakoja apie tai, kaip jisai siekia savo rezultatų, kaip jisai pradėjo nuo nulio, kaip jam prastai sekėsi, kaip jisai buvo atleistas iš jo paties kompanijos. Kiekvienas iš jūsų turbūt esat girdėję tą istoriją, bet knyga parašyta labai įdomiai. Iš tikrųjų, tos vat smulkmenos, kaip yra sakoma, the devil is in the details. Iš detalių susirenka tas įdomus bendras vaizdas ir knygos pabaiga tiesiog nunešanti stogą. Tai Walterio Isaacsono Steve'o Jobso biografija. Ketvirtoji knyga – Napoleon Hill – Pergudrauti velnią. Napoleon Hill yra parašęs keletą knygų, viena populiariausių ir iš vis viena populiariausių saviugdos knygų visame pasaulyje yra Mąstyk ir būk turtingas, bet mano akimis žymiai didesnį rezonansą jums sudarys knyga Pergudrauti velnią. Labai paprastai, tai žmogus rašo apie tai, kaip jisai kartą turėjo pokalbį, galbūt jam yra prisisapnavęs tas pokalbis, galbūt ne, bet jisai turėjo dialogą su pačiu velniu. Ir beveik visa knyga yra tiesiog dialogas žmogaus ir velnio, ir žmogus klausinėja tų dalykų, kurie domina absoliučiai kiekvieną iš mūsų. Kaip mus valdo, kaip atsikratyti to, kaip pasiekti rezultato, kodėl mes taip mastom, kodėl mums per teliką tą rodo būtent tokią reklamą arba būtent tokius vaizdus ir taip toliau. Ir velnės viską tai pasakoja. Tai iš tikrųjų knyga labai įdomi tiek iš konceptinės pusės, tiek iš turinio. Penktoji knyga, deja, šitos knygos nėra išversta lietuvių kalbos, tai Ayn Rand, Atlas Shrugged. Tai yra ta knyga, kurią reikėtų perskaityti kiekvienam iš jūsų, kad jūs suprastumėt, kas yra kapitalizmas. Ir šita knyga yra parašyta tarsi verslo romano stiliumi. Tai reiškia, tenais bus ir meilės, tenais bus ir mislių, tenais bus ir kažkokių tai sąmokslo teorijų, tenais bus visko. Labai didelė knyga, didžiulė knyga. Aš jos klausiausi audio versijos, rusų kalba, man žinokit, labai labai patiko. Jeigu jūs suprantat rusiškai arba bent jau angliškai, tai kiekvienam iš jūsų rekomenduoju perklausyti šią knygą arba skaityti anglų, rusų kalbą arba kitokią kalbą, kurią jūs tai suprantat, nes pasikartosiu. Ayn Rand, Atlas Shrugged, knygos nėra išverstos į lietuvių kalbą. Šeštoji knyga itin nepopuliari. Aš Lietuvoje nemačiau šitos knygos lietuvių kalba ir aš su kiek žmonių esu bendravęs, apsiskaičiusių žmonių esu bendravęs ir ne vienas iš jų nėra skaitęs šitos knygos. Šita knyga yra Howardo Schultz'o. Howard Schultz yra
buvęs vadovas Starbucks'o. Daugelis painioja ir galvoja klaidingai, kad jisai yra įkūręs Starbucks'ą. Ne, jisai nebuvo įkūręs Starbucks'o, jisai atėjo, kada Starbucks'as buvo jau įkurta kaip kompanija, bet jisai pertvarkė iš esmės tą visą struktūrą, visą kompaniją, pradėjo prekiauti kitom prekėm ir taip toliau. Ir dabar šita kompanija yra verta daug pinigų. Bet žinokit, knygoje, kuri vadinasi Pour Your Heart Into It, tai reiškia, netgi nežinau, kaip tinkamai ir gražiai išversti lietuvių kalbą, bet knygoje rašoma visa vat istorija Starbucks'o ir labiau netgi rašoma Howardo Schultz'o akimis šitą istoriją. Ir kai žmogus pasakoja, kaip, pavyzdžiui, vat vienas atvejis man labai įstrigo šitoje knygoje, kaip Starbucks'as derėjosi su American Airlines, kad jų kava atsidurtų lėktuvose, kad reikėjo integruoti filtrus į lėktuvus, specialius filtrus, nes nuo vandens, kokybiškos vandens priklauso ir kokybiškas kavos skonis. Kaip reikėjo kiekvieną stiuardą arba stiuardesę apmokyti, ne, kaip būtent reikėtų pateikti kavą, kaip gaminti reikėtų kavą. Tai reiškia, labai daug dėmesio skiriama detalėms Starbucks'e, būtent todėl šita kompanija yra verta tiek daug milijardų dolerių. Septinta vieta, Yuval Noah Harari. Žydų kilmės autorius, neįtikėtinas žmogus, ir jisai parašė, yra tris labai populiarias knygas, tai Homo sapiens, Homo Deus ir mano mėgiamiausia 21 pamoka 21 amžiui. Tai yra ta knyga, kurią kiekvienas turi perskaityti bent jau 2020 metais, nes jinai vis dar yra aktuali, tam, kad jūs susivoktumėt, kas vyksta pasaulyje, kad jūs pasižiūrėtumėt šiek tiek pro kitą linzę, pro kitą lęšį, kas vyksta mūsų pasaulyje, kas vyksta su karais, kas vyksta su religija, kas vyksta versle, mūsų moralė. Absoliučiai viskas yra paliečiama, bet per labai įdomią prizmę. Tai žinokit, labai gili knyga, pabaiga iš visų superinė. Aš kada klausiau, aš klausau savo knygų, neskaitau, jūs tą žinot. Kai aš klausiausi knygos pabaigos, aš kažkur ėjau į parduotuvę biuros. Ir aš žinokit, netgi buvau sustojęs 10-15 minučių tam, kad tiesiog stovint, gauti tą informaciją. Tai buvo superinė knyga, tikrai kiekvienam iš jūsų rekomenduoju. Yuval Noah Harari, 21 pamoka 21 amžiui. Aštunta vieta, Gary Keller, knyga, kuri vadinasi Tik vienas dalykas, The One Thing. Knyga, kuri padėjo man susikoncentruoti ties vienu arba bent jau dviem, trim dalykais maksimum, nes prieš tai buvau susikoncentravęs į 10 skirtingų veiksmų, dalykų, projektų ir taip toliau. Knyga yra labai praktinė ir jeigu jūs blaškotės gyvenime, jeigu jūs nežinot, nuo ko pradėt, nežinot, kaip pabaigti projektus, nežinot, ką gyvenime veikti, paskaitykite šią knygą. Šią knygą yra parašęs Gary Keller, tai yra žmogus, kuris pagal berods tris aspektus turi didžiausią nekilnojamo turto brokerių kompaniją visame pasaulyje. Pagal darbuotojų skaičių, pagal finansus, tai man atrodo, pelnas jų didžiausias yra ir pagal didžiausią sandorių kiekį visame pasaulyje. Tai žmogus iš tikrųjų žino, ką sako. Gary Keller, tik vienas dalykas, rasite šią knygą tiek knygynuose, tiek audio versiją lietuvių kalba. Devinta knyga, kurios deja nėra lietuvių kalba, bet jeigu jums trūksta motivacijos, jeigu jums trūksta stimulo, jeigu jūs esat taip vadinama snaigė, tai šita knyga, žinokit, yra skirta jums. Bet iš kitos pusės, jeigu jums netrūksta motivacijos ir netrūksta stimulo, bet jūs norite dar labiau varyti priekį, super stipri knyga, Grant Cardone, If You're Not First, You're Last. Lietuvių kalba nėra, bet yra tiek anglų kalba, be abejo, popierinė versija, tiek anglų kalba audio versija. Ir kas įdomiausia, kad būtent pats Grant Cardone yra įgarsinęs šią knygą. Jeigu jūs dar nesekat šio žmogaus, bet jums patinka verslas, saviugda, pinigai, motyvacija, stimulas, vyriškumas, būtinai tą padarykite, Instagramas, Facebookas, Grant Cardone. Ši knyga yra labai stipri, labai motyvuojanti, labai skatinanti, labai stimuliuojanti. Ir aš manau, kad kiekvienam reikėtų ją perskaityti, nes jinai padės jums šiek tiek susikoncentruoti ir pasakyti, kad aš galiu, come on, gana sėdėti nuo sofos, gana galvot, kad reikia tenkintis tuo, ką turiu, reikia siekti daugiau ir reikia paimti iš gyvenimo maksimum, ką mes galim. Tai šita knyga, If You're Not First, You're Last, padės jums. Ir paskutinė, bičiuliai, 10-oji knyga yra mano knyga, kurią parašiau praeitais metais, kuri vadinasi Neadekvatus aš. Ši knyga yra apie tai, kaip mes su jumis kiekvieną dieną darome tam tikrus veiksmus, netgi nesusimastydami. Ir kenkiam savo bei aplinkiniams. Šią knygą rekomenduoju perskaityti tiek jaunam, tiek gyvenimą mačiusiam žmogui. Ši knyga padės atsimerkti ir pasižiūrėti į labai kasdienius dalykus visiškai pro kitą linzę, pro kitą lęšį, visiškai kitų kampų.
Pažadu, kad ši knyga pakeis jūsų gyvenimą. Beje, vis dar ją galima įsigyti, paskutinė vienetai vis dar yra pas mūsų sandėlyje, neadekvatus.lt, jeigu norite audio versiją įsigyti, irgi audiotekoje surasite. Bičiuliai, tai buvo tos 10 knygų, kurias aš rekomenduočiau perskaityti absoliučiai kiekvienam. Nesvarbu, ar jums 7 metai, ar 27, arba 77. Šios knygos pagerins jūsų gyvenimą, pagerins jūsų iškalbą, praturtins jūsų protą, jūsų fantazijas, jūs pradėsite kitaip mąstyti, kitaip žiūrėti pasaulį, kitaip elgtis, jūs pradėsite žiūrėti, kaip elgiasi jūsų aplinkiniai, kaip jūsų elgiasi kolegos, jūsų artimieji. Ir įdomesnis gyvenimas pasidarys. Gyvenimas taps tiesiog įdomesniu ir aš labai tikiuosi, kad tai paskatins jūs, kad kiekviena iš šitų knygų paskatins jums iš gyvenimo paimti maksimumą. O tiesiog paimti gyvenimą, išspausti viską, ką tik tai galime, ir paimti. Paimti va tas sultis, išgerti ir mėgautis gyvenimu. Bičiuliai, jeigu jūs galvojat, kad šitas video buvo naudingas tiek jums ir bus naudingas tiek jūsų draugams, būtinai paspauskite like, parašykite komentaruose, kurios iš šių knygų dar nesate skaitę ir būtinai pasidalinkite su draugais. Būtinai jiems nusiųskite, nes tai bus naudinga informacija jiems. Ačiū, kad žiūrėjote. Kelias link 100 000 prenumeratorių YouTube tęsiasi.